Sveiki visi ir šiandien aš jums rodau vieną patarimų vidkę. Taigi, šiandieną mes pristatom Sašą. Saša yra labai išbalansuota klasė. Jeigu jūs kursite savo setą ir darysite Sašos skillą, greičių jums nereikės. Tikrai. Pašalinkite visus greičio taškus. Ir štai priežastis, kodėl. Šita klasė gali turėti vieną sugebėjimą judesį. Ir aš jums jį parodysiu. Taip, jums reikia rasti paprastą titaną. Ne jokį arberantą, ne keturkojį jokį. Sakva, paprastą čiuvalą. Pasirūpinkit, kad tarp jūsų yra vietos. Kad pas jūs būtų platesnė, plati arba kažkur 5 metrai. Taigi, va, tarkim tokia. Ir jums kuo didesnis titanas, tokia yra. Taigi, naudojat skillą, prabėga pro klyną ir pjaunat. Šitas vadinasi futbolas, nes per futbolą praeina pro klyną. Ir jis buvo sukurtas man. Taigi pakartojam. Kiauras klynas. Ir va, nu dabar apie istoriją. Saša yra mylima visų, tačiau yra gavus pravardę. Žinoma, kaip pasiruoškit bulvių mergaitę. Taip, bulvių mergaitė. Aš jums parodysiu dabar.おい貴様、何をやっている？貴様が貴様に言ってるんだ。何者なんです貴様は。同じ男性南区ドラッパー村出身サシャ・ブラウスです。サシャ・ブラウス、貴様が右手に持っているものは何だ？ふかした芋です。調理場にちょうど黒いのものがあったのでつい。貴様、盗んだのか？なぜだ？なぜ今芋を食べ出した？冷めてしまっては元も子もないので、今食べるべきだと判断しました。いや、わからないな。なぜ貴様は芋を食べた？それは何故人は芋を食べるのかという話でしょうか。半分どうぞ。半分。Na, dabar jūs žinote Sašos siaubingąją paslaptį. Taigi, tikiuosi šį patarimų vidkė buvo gera, kaip kiti sako. Ir dabar Saša sako jums sudie. Ne, toks atsisveikinimas nebus. Dabar patarimų vidkė baigta. Taigi Saša sako jums ate.